pasiekėm pergalę tokios, man pasirodė, kad iš mūsų pusės šiek tiek pasivokos rungtynės. Gerai, kad laimėjom. Kelis kartus buvom susikrovę persvarą, galėjom tą persvarą padaryti didesnę, bet reikia duoti duoklę ir varžovom, jie kabinasi rungtynės. Kovojo ir buvo šalia pergalės, bet šiandien laimėjom ir turbūt tas yra geriausia. Kokybė, nepasakyčiau, kad būtų gerai, pati tobuliausia, bet svarbu laimėjom. Apie antro kėlinio vieną tokią atkarpą norisi paklausti. Vilkai ilgai buvo be taškų, tuomet pelnė 4 pailiui, paprašėt per traukėlės, Tayloras pataikė 3 taškus po jos ir vėl paprašė timeouto, jeigu neklystu. Kuo buvot nepatenkintas ten tose situacijose? Turėjom gana neblogą penketą, kuris sukrovė mums nemažą pranašumą. Ir berods per 3 atakas gavom 7 taškus. Tai norėjau komandai pranešti žinę, kad ypatingai jie žaidėjai nuo suolo, o ne tie, kurie susikrovė pranašumą, tą pranašumą labai lengvai išvaistė. Ilgai pirmavot rungtynėse pagal atkovotus kamuolius, netgi didžiulių skirtumų, bet paskui galiausiai varžovai išlygino beveik tą skaičių. Kokios to priežastys? Na, atkovoti kamuoliai parodo agresyvumą, tai galbūt antroje pusėje to agresyvumo trūko šiek tiek. 10 pergalė paeiliui, dabar skaičiuojant bendrai ir LKL ir Eurolygą, turbūt geros tos emocinės bangos pasitinkat atkrintamasis Eurolygos? Na taip, savo kalendorių žymim pergalės ir pralaimėjimus skirtingoms spalvom, tai tos žalios pergalės spalvos tai dabar yra nemažai. Pergalė yra pergalė, bet kaip sakiau, kokybės norėsiu daugiau. Aišku, laimėt rungtynės pagrindinis tikslas buvo šį vakarą, kokių dar turėt, ar turėjot iš vis papildomų kažkokių tai numatę dalykų, ką galbūt reikia pasiruošti prieš play-offus? Na, kažkiek apsunkino mūsų skautų darbą tai, kad Wolves buvo pasikeitimai, atėjo naujas treneris, nauji deriniai, kažkiek ir gynybos sistema pakeista ir negalėjom, kaip sakant, senom žiniom kliautis, reikėjo sureaguoti. Na, tai turbūt šitas buvo išskirtinesnis, prieš šitas rungtynės reikėjo ruoštis iš naujo. Bet neblogai dirba, man atrodo, jūsų skautai. Taip, galima pagirti jos, dirba gerai, dirba dieną naktį, šaunuoliai. Nu ką, sveikinimai Žalgiriui. Mums pritrūko šiandien, nors kovojomės tikrai neturiu jokių priekaištų vyrams. Antrą pusę net laimėjom. Ypač trečias ketvirtis buvo toks fiziškas, kokio norėjosi. Bėda, kad puolime pritrūko šiek tiek kokybės, vieno kito taiklesnio metimo, vienos kitos mažiau klaidos, pataikytų baudų. Ir kas ten žino, bet laikėmės iki pat galo, bet nu, pritrūko, aiškiai pritrūko. Tai, nedžiūgaujam dėl pralaimėjimo, bet yra ką taisyti ir dirbsim dėl to. O Žalgiriui norėčiau palinkėti sėkmės atkrintamosiuose. Manau, kad jiems buvo naudinga šitos rungtynės. Apie rungtynių pabaigą, tokios, sakykime, lemiamos, tos 2 atakos, Amadas Keiveris nusimetė kamuolius, ne pats atliko metimus, ar toks ir buvo planas, kad ne jis atakos krepšį? Mes norėjom surasti gerą metimą, tai galima sakyti, kad jis irgi stengiasi tobulėti ir nebūt vienpusiškas. Komanda žino, jį dengia ir dvies ir taip toliau, tai jeigu yra laisvas, kodėlgi ne. Klubas paskelbė apie naujoką, Jerais Grantas atvyksta į komandą. Ką jis jums duos komandai? Na, mes iš Jerais tikimės to stiprybės baudos aikštelėje. Kamuolių ir kad galėtume suteikti problemų baudos aikštelėje arčiau krepšio varžovams. Kada atvyksta Grantas? Turėtų gegužės pradžioj kažkaip, neužkliuvo. Apie Mindaugą Lukauskį dar šiandien taip ir nepakėlėt nuo suolo, toks sprendimas tiesiog ar negalėjo žaisti? Mano sprendimas, kaip čia, žinote, negali, apsisprendžiau su kuriais žaisim ir su tai žaidėjais, bus rungtynių, kada kažkas kitas nepakils.
Pabaigai, treneriu, užsiminėt, kad linkit Žalgiriui sėkmės su Barsa. Kokios matot jų šansus atkrintamosios Eurolygos? Atkrintamosios tai play-offai yra naujas sezonas prasideda. Jeigu jie kausis taip, kaip kovėsi sezono metu, ir tų papildomą ekstra, ne tik tai pastangų, bet ir sėkmės, manau, kad šansai neblogi, lengva nebus, reikia stengtis vienas rungtynės pavokti ten, bet jie yra jau laimėję. Nu, manau, kad vis, kaip čia, reikia laimėti išvykui, tada matysime.